Sveiki, plečiasi Lietuvos krepšinio lygos žemėlapis. Po dešimtmečio pertraukos grįžta Mažeikiai į Lietuvos krepšinio lygą ir šiandien, nepaisant to, kad dar iš senosios vietos galima ją vadinti taip, nes šiandien rungtynės Klaipėdoje, bet žais būtent Mažeikių komanda. Įdomu pamatyti, kokiegi bus Mažeikių ekipa, kuri dvejus pastaruosius metus tapo stipriausia nacionalinės krepšinio lygos komanda. O šiandien rimtas iššūkis laukia Mažeikių, tai yra praėjusiais metais Lietuvos vicečempionais tapę Klaipėdos Neptūno krepšininkai. Jie dar jo labiau, kad šiandien žais ir namie. Jie jau vieną pergalę iškovojo, o šiandien Mažeikiams tai yra debiutas arba tiesiog sugrįžimas. Anksčiau kitokį pavadinimų dalyvavo Lietuvos krepšinio lygoje Mažeikių komanda. Dabar būtent taip ir vadinasi, kaip pats miestas, taip ir komanda Mažeikiai. O Klaipėdos Neptūno ekipa, manau, kad šiandien tikrai galvoja apie pergalę. Kiek kalbėjo prieš rungtynės Kazys Maksvytis, Neptūno komandos vyriausiasis treneris, šiandien svarbu ne tik laimėti šios rungtynės, bet ir pagerinti savo savitarpio supratimą, pagerinti susižaidimą, kuris dar kol kas šlubuoja, nes rugpjūčio pabaigoje pradėjo savo pasirengimo sezonui Klaipėdos Neptūnas. Maždaug prieš mėnesį, šiek tiek daugiau, Mažeikių komanda taip pat. Maždaug mėnesį treniruojasi, tai šiandien žaistas pirmasis rungtynės. Ir matysime, kaipgi šiandien Mažeikių komandai seksis. Šiandien teisėjus Antanas Ramanauskas, jis vyriausiasis rungtynių teisėjas. Ir taip pat kiti teisėjai Antanas Gelažis ir Juozas Barkauskas. Šių rungtynių komisaras yra Juozas Torpirštis. Startiniai komandų penketukai. Pradėkime nuo svečių. Pranas Skurdauskas, jo numeris yra devintasis, taip pat Paulius Belevičius, pirmasis numeris, 21-asis Vytautas Pikalavičius, 8-asis Eigirdas Žukauskas ir dar vienas krepšininkas, kurio nepaminėjau, tai yra 12-asis Darius Tarvidas. Taigi tokiu penketu žaidžia Mažeikiai. Kalbant apie Neptūną, tame penketuke į žaidėjo pozicijoje 22-asis numeris Mustafa Šakūras. Taip pat žaidžia ir Deividas Gailius, kurio numeris yra 13, rungtyniauja 12-asis numeris Egidijus Dimša, 7-asis Martynas Mažeika ir dar vienas krepšininkas, 41-asis numeris Donatas Zamackas. Komandų treneriai yra Kazys Maksvytis, kurį jau minėjau, ir taip pat į Klaipėdą. Tiesa, prie Mažeikių vyriausiojo trenerio posto šį kartą grįžta Aloizas Rudys, buvęs Klaipėdos Neptūno komandos treneris, ekipą treniravęs vienerius metus, tai buvo 2007-2008 metų sezonas. Į Klaipėdos Neptūną persikėlė 2007 metų Liepos 16-ąją pasirašytas kontraktas, tačiau po metų sutartis nebuvo pratesta. Ji pasibaigė ir tiesiog pratesimo nebuvo. Taigi tokia yra Mažeikių komanda. Galbūt Aloizas Rudys yra tas žmogus, kurį galima laikyti bene, na, tokia viena didžiausių komandos žvaigždžių, žinomiausių asmenybių Mažeikių komandoje. Buvęs ir Šiaulių treneris, ir laimėjęs, tarkime, Baltijos krepšinio lygoje trečiąją vietą su Šiauliais, Lietuvos krepšinio lygoje trečiąją vietą su Šiauliais. Tikrai pergalių skambių yra pasiekęs su šia komanda, o dabar prie baudų metimų linijos Mustafa Šakūras, kuris pelno taškus savo komandai. Antrasis Mustafa Šakūro taškas. Mustafa Šakūras praėjusiose rungtynėse buvo tas žmogus, kuris buvo vienas naudingiausių savo komandai. Kalbu apie statistiką, nes netgi, tarkime, ir žiūrint pagal efektyvumą, Mustafa Šakūras buvo pirmas per tas visas pirmasias rungtynės, kurios buvo žaistos, 25 naudingumo balai. Gražins kamuolį žaidimo dabar Paulius Belevičius. Bando atsidengti ir tai daro Pranas Skurdauskas, vidurio polėje sugrįžęs iš užsienio. Na, tikrai kalbant apie tą Mažeikių komandą, kuri galbūt toks tamsusis arkliukas, pataiko Kirdas Žukauskas iš trijų taškų zonos ir lygina rezultatą, kuris dabar yra 5-5. Taigi Neptūno komanda visiems yra žinoma, jau kalbėjo praėjusios rungtynėse beveik lietuviškai, skyrus tai, kad Mustafa Šakūras, krepšininkas turintis Eurolygos patirties, žaidžia Neptūno komandoje, taip pat ieškomas ir dar vienas vidurio polėjas, nes Mikailas Anisimovas, ukrainietis, turintis Lietuvos pilietybę, yra išvykęs į Ukrainą ir greičiausiai nebegrįš. Martynas Mažeika pataiko iš trijų taškų zonos. Taigi situacija tokia, kad vietoje Mikailo Anisimovo dabar yra ieškomas kitas krepšininkas Darius Tarvidas, pelno du taškus iš pokrepšio ir turėtų būti legionierius, kaip prieš šios rungtynės kalbėjo Kazys Maksvytis, bet kol kas dar nėra pasistumėjusios derybos niekur, nes tiesiog nenori pirkti katės maišėje, nori pirkti tokį žinomesnį, patikimesnį krepšininką, nes, kaip kalbėjo Kazys Maksvytis, tiesiog mes turime ir Egidijų Dimšą, ir turime Simą Galdiką, krepšininkus, kurie tiesiog gali žaisti Lietuvos krepšinio lygoje, bet reikia žaidėjų, kurie rungtyniautų ir Eurolygoje, kurie, na, būtų startinio
penkieto krepšininkai, tiksliau tas vienas startinio penkieto vidurio polėjas. Būtent tokio žaidėjo ieško Neptūno komanda. Na, o Mažeikiai, ekipa, kuri neturi Igno Razučio, krepšininko, kuris turėtų būti pagrindinis įžaidėjas Mažeikių komandoje, jo šiandien nebus ir įžaidėjo rolę teks dalintis kitiems krepšininkams. O šiaip Mažeikių komandoje yra tas pats Pranas Kurdauskas, aukštas krepšininkas, kuris yra sugrįžęs iš užsienio. Ilgokai praklajojo užsienyje Pranas Kurdauskas. Ir dabar jis jau yra Mažeikių komandos krepšininkas. Tarkime, praėjusiais metais Austrija, prieš tai Juodkalnyje, dar anksčiau Austrija nuo 2009 metų užsienyje žaidė šis 26 metų vidurio polėjas. Jo ūgis yra 2,12 m. Perdavimas į kraštą, čia tolimas metimas, nepataiko dabar iš toli Deividas Gailius ir iš karto greita Mažeikių ataka. 8-7, kol kas Mažeikiškiai kandžiojasi, kovoja ir galbūt nereikia tikėti šiandien Neptūno ekipui lengvo pasivaikščiojimo, nors Mažeikių komanda yra tokia, kuri dažnai tenka girdėti, kad yra nurašoma ir daugelis sako, kad jo sudėtis galbūt silpnesnė nei kitų Lietuvos krepšinio lygos komandų, bet tarkime ir tas pats Paulius Belevičius, kuris yra komandos naujokas, ir Eigirdas Žukauskas, kuris irgi komandos naujokas, žaidė Lietuvos krepšinio lygoje, Pranas Kurdauskas žinoma irgi, ir taip pat iš tų senbuvių. Ir taip pat Arvidas Gidrė, Darius Tarvidas yra rungtynevęs Lietuvos krepšinio lygoje. Prie trijų taškų zonos dabar Gailius. Pirmosios rungtynės galbūt netokios sėkmingos buvo, bet labai gerai jautė vienas kitas su Egidijumi Dimša. Dabar irgi kažkas panašaus. Ir Egidijus Dimša 21-as numeris Vytautas Pikalavičius pražengė gauna prieš save. 21-asis numeris Vytautas Pikalavičius prasižengė. Dabar ir tai yra pirmoji Pikalavičiaus pražanga. Prie baudų metimų linijos Egidijus Dimša, kol kas 8-7. Rezultatas yra toks, Dimša sužaidė pakankamai sėkmingai praėjusias rungtynės su Alytaus Dzūkijos komanda. Dar rezultato neminėjau, bet manau, kad daugelis žinote, kaip baigėsi tos pirmosios rungtynės Neptūno komandai. Pergalė buvo iškovota 82-72 ir tai buvo pirmosios rungtynės šiame sezone oficialios Neptūno ekipai. Galbūt ne viskas pavyko ir tiesiog teko Neptūno komandai tiesiog žaisti galbūt tuo labiau antruoju penketu, kuris žaidė sėkmingiau. Ir Kazys Maksvytis po dvikovos minėjo, kad galbūt tiesiog Neptūno komandos tas antrasis penketas buvo labiau pavargęs, kiti norėjo būti lyderiais tame pirmajame penketuke ir situacija buvo tokia, kad tie atsarginiai krepšininkai galbūt sužaidė geriau. 11 taškų pelnė Egidijus Dimša, kuris pasirodė po keitimo ir 7 kamuolius atkovojo, 13 taškų pelnė Mustafa Šakūras, čia prasiveržimas, 2 taškai iš pokrepšio ir juos pelno Egidijus Dimša. Dimša užsivedęs ir šiandien po praėjus rungtynių spaudos konferencijoje kalbėjo, kad tiesiog tai buvo debiutas ir norėjusi žaisti būtent emocingai prie savų žiūrovų pirmosios rungtynės, na ir tiesiog tos emocijos todėl ir tokios buvo. Ir Egidijui Dimšai tikrai geros rungtynės buvo, 13 taškų pelnė Mustafa Šakūras, 5 atkovoti kamuoliai, 4 rezultatyvūs perdavimai, po 10 taškų surinko Simas Galdikas ir Arnas Butkevičius. Na ir tiek Butkevičius, tiek Dimša buvo nestartinio penketo krepšininkai. Dimša dabar pataiko baudos metimą ir Egidijus pelno trečiai tašką savo komandai, 11-7, perimtas kamuolys, greita ataka, Deividas Gailius ir iš pokrepčio taškai yra, dėjimo šį kartą nėra, nusprendė patausoti jėgas Deividas Gailius rungtynių pradžia ir Neptūnas pirmauja 13-7, bando galbūt šiek tiek dabar truktelti į priekį Neptūno krepšininkai, juo labiau, kad Mažeikių klaidos pasipila ir Aloizas Rudys prašo minutės per traukėlės. Ir galių radijas. Radio centras. Ir galių radijas. Radio centras. Toks yra rezultatas ir atkarpelė geresnė. Dabar sužaidė Neptūno krepšininkai, buvo rezultatas prieš tai 8-7.
ir Neptūnas 5-0 laimėjo tą atkarpą. Pasipylė ir Mažeikių komandos klaidos. Dar vienas prarastas kamuolys buvo Mažeikiams, taigi Aloyzas Rudys nusprendė paprašyti minutės pertraukėlės. Labai patyręs treneris, tą jau šiandien akcentavau ir minėjau, buvęs Šiaulių treneris komandos, kuri buvo ne tik trečia Lietuvos krepšinio lygoje, bet ir Baltijos krepšinio lygoje. Tuomet dar žaidė tos visos stipriausios Baltijos komandos, tiek Kauno Žalgiris, tiek Vilniaus Lietuvos Rytas, tiek Ventspils. Ir sugebėjo trečiąją vietą iškovoti Aloyzo Rudžio treniruojami Šiauliai. Po to buvo ir žinoma Neptūnas. Galiausiai sugrįžo į Mažeikius, iš kur yra kilęs Aloyzas Rudys ir treniruoja šio miesto komandą. Ir treniruotės galbūt tikrai dviejus pastarusius metus buvo neblogas, vadovavimas buvo geras, nes Mažeikiai tapo nacionalinės krepšinio lygos nugalėtojais tiek pernai, tiek užpernai. Dimša prie kamulio. Čia metimas iš toli ir pataiko dabar Martynas Mažeika iš trijų taškų zonos, ne pirmas jo tritaškis, šeštasis taškas ir Neptūno kapitonas yra rezultatyviausias. Kol kas Deividas Gailius yra pelnęs 5 taškus, tai 2 rezultatyviausi Neptūno komandos krepšininkai, o Mažeikiams kol kas 4 taškus pelnęs Darvydas, 3 Žukauskas. Tai yra 2 krepšininkai, kurie apskritai yra šiandien pasižymėję, nes visi kiti žaidėjai kol kas taškų nėra pelnę. Ir prie baudų metimų linijos. Ne, nestos dabar Mažeikių krepšininkai. Tiesiog Eigirdas Žukauskas gražins kamuolį į žaidimą. 14 sekundžių ketakai skirto laiko pabaigos. Meta ir pataiko. Dabar 15-asis numeris Raimondas Petrauskas. Jis yra būtent Mažeikių komandos kapitonas. Ne pirmi metai šioje ekipoje. Ir dabar žaidžia Raimondas Petrauskas. Zavackas. Mažeika prie trijų taškų zono, Zavackas meta iš toli netaikliai, kova dėl kamulio, Dimša, trijų varžovų apsuptyje ir laimi šią dvikovą Dimša. Nepataiko iš pokrepšio, bet kaip kovoja dabar Neptūno komandos krepšininkas. Apskritai, kovingumo iš Dimšos neatimsi, tai yra vienas naudingiausių Lietuvos krepšinio lygos krepšininkų pastaruoju metu. Pastaraisiais sezonais tiek ir dar prieš tai Nevėžio komandoje, tiek ir praėjusiais metais Pasvalio pieno žvaigždėse. Ir Raimondas Petrauskas dabar pelno taškus, jo patirtis tikrai yra svarbi ir tai yra ketvirtasis Raimondo Petrausko taškas iš eilės. Prie trijų taškų zonos Mažeika, vėl Zavackas laisvas iš toli ir vėl nepataiko, nors metė laisvas ne pirmąjį kartą. Deividas Gailius kamuolį atkovoja ir 18-asis Neptūno krepšininkų taškas, o Deividas Gailius pelno 7-ąjį. 18-11. Rezultatas kol kas yra toks, 4 pražangas jau yra užsidirbę šiame ketvirtyje Mažeikių žaidėjai. Žukauskas, 10 sekundžių ketakai skirto laiko pabaigos, tolimas metimas nepataiko dabar. Darius Tarvidas ir ima kamuolį Neptūnas, greita ataka. Mustafa Šakūras iš trijų taškų zonos, nepataiko Šakūras. Atkovoja kamuolį Zavackas ir pražanga prieš jį. Donatas Zavackas praėjusiose rungtynėse pelnė 3 taškus. Minus 1, tai yra buvo vienintelis krepšininkas Neptūno komandoje, kuris surinko minusinį naudingumo balų kiekį. Pataikė 1 tritaškį iš 3, prasižengė 1 kartą. Ir taip pat suklydo sykį Donatas Zavackas, nepaisant to, kad pradėjo startinėme penketuke. Jis rungtynės, o dabar pasirodo ir Arvydas Gydra. Prie baudų metimų linijos Zavackas. Pataiko Donatas Zavackas. Ir dar vienas Zavacko metimas. Jis yra taiklus. 20-11. Ir čia 10-asis numeris Ignas Vaitkus taip pat pasirodo aikštėje. Jis yra ir Lietuvos, jis buvo ir Lietuvos jaunių rinktinės narys. Belevičius. 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, vėl Vaitkus. 4 sekundės lieka dabar Mažeikiams, Vaitkaus sudėtingas metimas, jis netaiklus, kova dėl kamuolio ir atkovoja jį Ignas Vaitkus su savo komandos draugų pagalba. Gydra bando atsidengti, Raimondas Petrauskas, Gydra meta ir nepataiko, o po to kamuolį ima aikštėje pasirodė Simas Galdikas. Girdžiūnas, Gailius.
Simas Galdikas baudos aikštelėje perima kamuolį Raimondas Petrauskas. Ginčas tiksliau yra skiriamas, bet Raimondas Petrauskas prie to prisidėjo labai daug ir pagal rodiklės principą kamuolį turės Neptūno krepšininkai, nes pirmąjį atkovojo Mažeikiai, bet antrajame kelnyje kamuolį turės būtent Mažeikiškiai. Girdžiūnas gražins kamuolį į žaidimą. Tikrai neblogai sužaidė ir jis prieš Dzūkijos komandą. Čia tolimas metimas Deividas Gailius pataiko ir šiandien jis yra tikras Neptūno komandos lyderis. 10 taškų yra jo sąskaitoje. 10 taškų Deividas Gailius pirmosiose rungtynėse net nesurinko. 9 taškai buvo jo sąskaitoje. Taigi šiandien Deividas jau yra pelnęs 10 taškų per tas pirmąsias 7 minutes. Butkevičius, Galdikas. 12 sekundžių ketakai skirto laiko pabaigos. Perdavimas po krepšių, tiksliau bandymas atlikti perdavimą. Po to Deividas Gailius rodo Valdui Vasiliui, kad pamačiau tave per vėlai. Mačiau, kad buvai krašte laisvas, bet perdavimo netliko Deividas Gailius ir Girdžiūnas gražins kamuolį į žaidimą. Mažeikiai prasižengė daugiau kaip 4 kartus. Neptūnas su tomis trijomis pražangomis dar lieka. Girdžiūnas stato užtvarą Galdikas. Atmestas kamuolys atgal, Vasilius lenda į baudos aikštelę, Vasilius taškai yra dabar pelnyti ir tai yra pirmieji Valdo Vasilius taškai, 25-13, tą dvi ženklį pranašumą gana greitai įgijo Neptūno krepšininkai ir jį kol kas išlaiko. Belevičius, 10 sekundžių lieka Mažeikiams. Belevičius prieš Galdiką, greitesnis, judresnis dabar yra Belevičius, bet per aukštesnį Galdiką metą ir nepataiko Belevičius. Teks grįžti gintis Mažeikiams, kurie pralaimi 12 taškų skirtumu. Gailius. Valdas Vasilius iš 3 taškų zonos. Šiandien labai daug 3 taškų metą Neptūnas. Ir Valdas Vasilius dabar pataiko iš toli. Neptūno komanda šiandien atakavo iš toli 8 kartus. Pataikė 5 tolimus metimus. O Mažeikiai kol kas metė šiandien 5, 3 taškus pataikė 1. Prasiveržimas, dar viena klaida. Mažeikiai suklysta 4 kartą. Deividas Gailius iš po krepčio. 12 taškas, beveik tiek pat, kiek ir visa Mažeikių komanda yra surinkusi. Deividas Gailius pelnė 12 taškų, 13 yra surinkę Mažeikių krepšininkai. Ir dabar jau daugiau po šių 2 taškų, kurios pelno vėl Raimondas Petrauskas. Girdžiūnas, atmestas kamuolys atgal, Butkevičius. 10 sekundžių lieka, Butkevičius užspaustas, perima kamuolį Vaitkus, greita ataka, 3 prieš 1 ir iš po krepšio taškų nėra, nepataiko Gidra, bet kamuolį atkovoja Petrauskas ir pelno taškus antruoju bandymu. 30-17, bet kaip ten bebūtų 13 taškų pranašumas po pirmųjų 10 minučių, tai tikrai yra nemažai, jo labiau, kad 30 taškų sugebėjo pelnyti per pirmąjį kelnį Neptūnas ir tai dar nėra viskas, nes Valdas Vasilius pelno ir 32 tašką. 32-17 ir turėtų laiko dar likti ir Neptūno komandai šiame ketvirtyje, jeigu kamuolį atkovos Neptūnas arba kitu atveju, jeigu, tarkime, Mažeikiai pelnys taškus. Gidra. Jo metimas yra taiklus. 32-19. Girdžiūnas lieka paskutinės 5 sekundės dabar Neptūno komandai. Girdžiūnas ir liečia kamuolį koja. Vienas Mažeikio atstovų, tai yra Belevičius. Ir palikdamas 3 sekundės ir 1/10 dabar jau Neptūno komandai. Gražins kamuolį į žaidimą Girdžiūnas. Gailius meta iš toli ir nepataiko dabar Deividas Gailius, taigi 32-19. Rezultatas yra toks po 10 žaidimo minučių. Kol kas Mažeikiams debiutas sunkus. Emocijos. Tikslas. Ryžtas. Pergalė.
Teko LKL. Pajausk kovos dvasia. Generalinis rėmėjas. Pagrindiniai rėmėjai. Rėmėjai. Techniniai partneriai. Informaciniai partneriai. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Sunkus debiutas Mažeikiams, sunkus sugrįžimas kol kas į Lietuvos krepšinio lygą, bet tai dar, tarkime, ir šiose rungtynėse vienas ketvirtadalis yra sužaistas. 19 pelnytų taškų nėra blogas rezultatas, bet blogiau yra tai, kad 32 praleisti ir tai yra didelis skaičius. Na, tokiais tempais Neptūnas tikrai gali netgi 128 taškus pelnyti. Taigi reikėtų gynybą Mažeikiams gerinti, patys puola pastaruoju metu neblogai, nors pati pradžia irgi tokia puolant buvo nelengva. Ir gražins kamuolį į žaidimą Darius Tarvidas, taip pat Eigirdas Žukauskas, žais Pranas Kurdauskas grįžta. Arvidas Gydra lieka ir taip pat dešimtasis numeris Ignas Vaitkus žais. O Neptūno komandos penketas yra Galdikas Sinica, pirmąjį kartą aikštėje. Taip pat Butkevičius lieka, Vasilius lieka ir Girdžiūnas. Į kraštą Girdžiūnui. Prie trijų taškų zonas dabar jis. Bando žaisti 2 prieš 2. Su Galdiku nepavyksta to padaryti. Girdžiūnas pats iš toli rodo teisėjai 3 taškus, nes neužmynė linijos dabar Mindaugas Girdžiūnas. Viskas pagal taisyklės. 3 taškai yra įrašyti Neptūnui ir žinoma pačiam Girdžiūnui. Čia tolimas metimas netaiklus. Nepataiko dabar Vaitkus kamuolys. Taip nenorėjo kristi į krepšį, iššoko pats. O čia Girdžiūnas dar kartą iš toli ir Mindaugas Girdžiūnas. Du tolimi metimai ir tokia Aloizo Rudžio reakcija, kad kaip čia taip gali būti, kaip galima taip gintis. 38-19. Pataiko. Darius Tarvidas, Mindaugas Girdžiūnas per pirmąsias rungtynes su Dzūkijos komanda pelnė 6 taškus, atliko 3 rezultatyvius perdavimus, atkovojo vieną kamuolį, o tritaškai buvo 0-3. O šiandien Neptūnas tiesiog žudo varžovus tolimais metimais. Dabar pataiko Neptūnas jau 8 iš 12. Tai tiesiog fantastiškas pataikymas. Tarvidas. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos lieka Mažeikiams. Ir nutraukia šį perdavimą Butkevičius. Galės kamuolį gražinti dabar Mažeikiai. Ir tai darys Eigirdas Žukauskas. Vaitkus atsipalaiduoja nuo Butkevičiaus. Butkevičius pavėluoja prišokti ir Ignas Vaitkus pelno taškus. 41-23. Girdžiūnas Vasiliui. 12 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Galdikas. Prieš Pranas Kurdauskas. Skurdauskas aukštas žaidėjas, bando įveikti jo gynybą. Galdikas 2,12 m yra Skurdausko ūgis, o mano minėtas Simas Galdikas yra krepšininkas, kurio ūgis yra 2,03 m. Žukauskas užspaustas dabar, užspaudė jį Mindaugas Girdžiūnas, bet suranda Darių Tarvidą krašte. Vėl Žukauskas nuo pirmosios iki trečiosios pozicijos gali žaisti jis. Dabar metimas netaiklus. 5 sekundės buvo likusios iki atakai skirto laiko pabaigos. Vėl žaibiško Neptūno ataka. Tolimas metimas nepataiko. Sinica ima kamuolį Vasilius. Vėl Sinica ir Ignas Vaitkus bando kamuolį perimti. Butkevičius krašte. Girdžiūnas. Jo metimas ir pataiko Mindaugas Girdžiūnas. 43-23. 20 taškų skiria komandas. Sužaidus 13 minučių. Gydra. Skurdauskas. 12 sekundžių lieka dabar Mažeikiams. Pastaruoju metu klimsta ir atakuodami Mažeikiškai.
Atkovoja kamuolį Neptūnas ir Arnas Butkevičius jau šou pradėjo. O čia pražanga buvo prieš jį. Pirmoji pražanga Mažeikiams ir minutės pertraukėlė, kurios prašo Mažeikiai. Lažybos gyvai orakulas.lt oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Jeigu pirmąjį kelnį Neptūno krepšininkai laimėjo 32-19, antrajame irgi užtikrintai žaidžia 11-4, kol kas rezultatas yra toks ir tikrai užtikrintas šeimininkų žaidimas turėtų patikti čia gausiai susirinkusiems gerbėjams. Neptūnas palaikomas taip audringai, vis dėlto tai yra Lietuvos vice čempionai, praėjusiais metais užėmė būtent antrąją vietą, pateko į finalą pirmąjį kartą klubo istorijoje. Šiemet žais Eurolygoje ir Aloizas Rudys prieš šią dvikovą minėjo, kad žaisime prieš Eurolygos komandą. Tikrai nedėkingas, galima sakyti, tvarkaraštis toms pirmoms rungtynėms. Jaudulys jaučiasi apskritai prieš visas rungtynės, kad ir, tarkime, šiandien ir prieš kitas, nesvarbu, ar tai būtų debiutas, sugrįžimas, na, tai būtų tiesiog rungtynės dar vienos eilinės reguliariajame čempionate. Į kraštą Vasiliui, jo metimas iš toli ir pataiko per rankas Valdas Vasilius. Tritaškiai šiandien baudžia kaip reikiant savo varžovus. Neptūnas vien Valdas Vasilius pataikė 3 iš 3 ir dar pridėjo 2 dvitaškius iš 2. Kol kas 100% meta Valdas Vasilius, pelnės 13 taškų, 12 pridėjo Deividas Gailius ir Neptūnas pataikė 9 tritaškius iš 14. Štai toks pataikymas. Mažeikiai kol kas įmetė vieną tolimo metimą iš 6, 10 dvitaškių iš 17. Neptūnas kol kas, žiūrint į dvitaškius, kol kas 7 iš 10. Dar vienas netaiklus Mažeikių metimas stabdo dabar šią ataką Mindaugas Girdžiūnas. Kol kas žiūrint ir į pirmasias rungtynės, ir į antrasias, kol kas Girdžiūnas tikrai neblogai vadovauja savo komandai. Buvo galbūt porą atkarpų su Dzūkija prastesnių, bet šiaip imant tą visumą, tikrai neblogas Girdžiūno žaidimas, o čia pražanga prieš Galdiką ir jis stos prie baudų metimų linijos. Taigi Galdikas prie baudų metimų linijos. Kol kas, žiūrint į šį sezoną, tai tas vienerias rungtynes, Galdikas pataikė 2 baudas iš 4, o šiandien jis atakavo kol kas vieną kartą iš dvitaškio zonos ir prametė. Dabar pataiko pirmąją baudą iš 2. 47-23. Netaiklos metimas ir ima kamuolį Petrauskas. 5:55 dabar lieka iki antrojo kelnio pabaigos. Kol kas užtikrintas Mažeikių varžovų žaidimas. Nepataiko Žukauskas. Ir Butkevičius. Persivaro kamuolį varžovo aikštės pusę. Tolimas metimas ir nepataiko Arnas Butkevičius. Dabar toks įspūdis, kad Neptūnas tikisi, kad tiesiog visi metimai bus taiklus iš toli, nes kol kas tikrai puikus. Pataikymas 9 iš 14 buvo, tai yra 64%, netgi tiek. Dabar susigadino šiek tiek savo pataikymą. Neptūnas prametęs tą tolimo metimą, bet Mažeikiai taip pat. Kol kas šiame kelnie ypatingai neblizga, nes kol kas 4 taškai yra surinkti. Butkevičius, Vasilius. Dar vienas jo metimas ir nepataiko Vasilius, daug netrūko, o Simas Galdikas kamuolį atkovoja ir dar 2 taškai. 49-23. Sužaidus 15 minučių, 49 taškus jau pelnė Neptūnas ir gali būti taip, kad pelnys dar ir 50, jeigu pataikės baudos metimą Galdikas. Daugiau nei dvigubai pirmauja Neptūnas prieš savo varžovus.
50-23. 18 taškų jau šiame kėlinyje. Ir čia Tarvydas. Belevičius į kraštą. Čia metimas ir jis nėra taiklus, atkovoja kamuolį Butkevičius ir toliau. Stringa Mažeikiai nepataikydami metimus, kol kas 10-2 iš 18, 1-3 iš 9, Neptūnas 8-2 iš 12 ir 9-3 iš 15, 2-2 kol kas 67%, 3-2 60 ir nežinau, ar Kazys Maksvytis galvoja, kad pergalė jau iškovota, bet tarkime Raidas Nacius nerungtyniavo pirmosiose rungtynėse su Dzūkija, kurios buvo bent jau ta pirmoji pusė tikrai daug sunkesnė. Dar vienas klaipėdietis žaidžia ir dabar apskritai žiūrint į tą penketą, kuris yra aikštėje, vienintelis Justas Sinica yra ne iš Klaipėdos, bet klaipėdiečių tikrai yra labai daug. 9 krepšininkai iš 13, o čia Mindaugas Girdžiūnas dar vieną tritaškį pataiko ir tai yra jau Mindaugo Girdžiūno trečiasis tolimas metimas. 3 iš 3 Girdžiūnas iš toli, 2 iš 2 Mažeika, 3 iš 3 Vasylius, o čia pataiko ir Belevičius. Po labai ilgos pertraukos taškai yra pelnyti, galime žiūrėti tą seriją, kurią dabar buvo surengę. Neptūno krepšininkai buvo 23-41, taigi 12-0 laimėjo atkarpą Neptūnas. Perdavimas link Petrausko, perimtas kamuolys ir Nacius į kraštą. Girdžiūnas į baudos aikštelę. Sinica, kaip vaikšto kamuolys dabar ir palieka laisvą Girdžiūną, bet pirmasis netaiklus metimas ir Arnas Butkevičius kamuolį perima ir pelno taškus iš pokrepčio. 55-26, jau 29 taškų pranašumą turi Neptūnas. 3 minutės 6 sekundės lieka iki antrojo kėlinio pabaigos. Keitimai Neptūno komandoje, aikštėje jau ir 30-asis numeris Laurynas Beliauskas. Atrodo, Neptūnas galvoja, kad tai yra jau tiesiog pergalingas pranašumas šiandien. Jauni krepšininkai yra tiek Raidas Nacius, kuriam 22, tiek ir Laurynas Beliauskas, kuris apskritai yra labai jaunas, jam šiuo metu yra 17 metų. Šakūras, jo prasiveržimas, Nacius iš toli ir pataiko iš toli Raidas Nacius. 58-28, 30 taškų skiria komandas. Apvalus pranašumas sužaidus dar tas 17,5 minučių. Šakūras, prasiveržimas. Netaiklus metimas. Atkovoja kamuolį Šakūras gulėdamas, tai sukelia juoko bangą Švyturio arenoje. Nacius. 10 vėl Šakūrui, Šakūro prasiveržimas pražangos nėra ir Šakūras nenori su tuo sutikti. 58-28, 2 minutės lieka iki antrojo kelnio pabaigos. Tarvydas. Belevičius krašte. Ir Zavackas keis vieną komandos draugų, tai bus Justas Sinica. Minutė 53 sekundės. Ir Paulius Belevičius gražins kamuolį į žaidimą. Kitos rungtynės jau eina į pabaigą. Prienai 85-78 laimi prieš Lietkabelį. Irgi toks gana netikėtas rezultatas. Žiūrint pagal praėjusius metus, tiek tarkime Pieno žvaigždžių pergalę prieš Utenos Juventus, kuri buvo pasiekta prieš 3 dienas nieko nuostabaus. Tiek ir kalbant apie dabar pirmavimą Prienų prieš Lietkabelį, bet šiame sezone situacija yra kiek kitokia, bet būtent kol kas panašu, kad pergalę gali Prienai iškovoti.
Dar viena pražanga. Trečioji ji yra įrašyta Mustafa Šakūrui ir Mustafa Šakūras yra kol kas daugiausiai pražangų gavęs krepšininkas šiuose rungtynėse. Tarvydas gražins kamuolį į žaidimą. Pikalavičius. Vaitkus. 7 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Ir čia metimas netaiklus. Atkovojo kamuolį Neptūnas. Raimundas Petrauskas Lietuvos krepšinio lygai prieš sezoną kalbėjo, kad tikrai gali būti skausmingas toks dūris čia. Iš 3 taškų zonos pataiko ir Laurynas Beliauskas. Kol kas pataiko visi, kurie meta, galima kalbėti netgi taip. Taigi Raimundas Petrauskas kalbėjo prieš sezoną, kad visi mažeikiuose yra įpratę, kad pergalės. Tai buvo 2 pastarausius sezonus nacionalinėje krepšinio lygoje. Šiemet gali būti kiek kitaip, gali apsiversti viskas ir tiesiog gali būti gana skausmingai, bet reikia tikėtis, kad nenusisuks gerbėjai. Ir kalbėjo Raimundas Petrauskas, kad tikslas kol kas yra likti lygoje. Ambicingesnius tikslus kėlė Aloizas Rudys, sakydamas, kad konkrečių tikslų nėra, bet norėtųsi patekti į atkrintamąsias varžybas, taigi užimti vieną iš pirmųjų 8 vietų. Kol kas aišku, kad žaidimą tikrai reikės gerinti, nes Neptūnai šiandien per pirmąją rungtynių pusę neprilyksta. Mažeikiai 63-28, komandas skiria 35 taškai. Raimundas Petrauskas pataiko. 63-29. Ir Raimundas Petrauskas realizuoja baudos metimus. 10 taškų Petrausko sąskaitoje. Jis rezultatyviausias Mažeikių komandoje. Trečdalį taškų surinko Mažeikių kapitonas. O Neptūnui kol kas 13 pelnė Vasilius. 12 Gailius, 11 Girdžiūnas, čia Nacius gauna bloką dabar labai gražų iš Vytauto Pikalavičiaus. Ir dar ir praėjusiais ar už praėjusiais metais Pikalavičius džiugindavo visus gerbėjus įspūdingais momentais, tiek dėjimais iš viršaus, tiek blokais dabar irgi. Jo žaidimo turėtų būti įdomu stebėti gerbėjams, iš toli pataiko Ignas Vaitkus. Ir tai yra viskas šioje rungtynių pusėje, 63-33, net 63 taškų sugebėjo pelnyti Neptūnas per pirmosius 2 kėlinius, o patys praleido 33. Tikrai nėra daug. Žiūrėsime, ką sugebės prieš varžovus pateikti po pertraukos Mažeikių krepšininkai. Lažybos gyvai orakulas.lt oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis, pagaminta Kauno grūdų grupėje. Sveiki sugrįžę, Švyturio arena prieš jūsų akis. 63-33 toks rezultatas yra, o žaidžia šiandien čia Klaipėdos Neptūnas ir Mažeikiai. Kol kas neptūniečiai didesnio pasipriešinimo nesulaukia iš varžovų. Pirmąjį kėlinį jie laimėjo 32-19, antrąjį 31-14. Patys žaidžia rezultatyviai, o varžovams to padaryti neleidžia apskritai. Varžovams neleidžia pulti sėkmingai. Ir reikėtų kalbėti apie statistiką, kuri yra per pirmosius 2 kėlinius. Viską puikiai atspindi naudingumo koeficientas. 89-36. Tiek laimi Neptūnas. Daugiau visų pirma krinta į akis ir tolimi metimai, kurie ir plika akimi, žinoma, buvo matomi, nes labai daug tritaškių pataikė Neptūnas. 12-20 tiek įmetė per pirmuosius 2 kėlinius. Įdomu tai, kad Mažeikiai metė vos 2 baudas. Taigi, galbūt, arba Neptūno gynyba yra tokia, kad pražangų nėra, arba šiek tiek reikėtų agresyviau žaisti Mažeikiams, o atkovoti kamuoliai irgi čia tiesiog vieni vartai galima kalbėti taip. 28-10 ir 10 kamuolių net puolant atkovojo Neptūnas tiek, kiek apskritai
Mažeikiai per pirmosius du kėlinius sugebėjo atkovoti. Taigi tokia ta statistika kol kas rezultatyviausiai Neptūno komandoje žaidžia. 13 taškų pelnęs Valdas Vasylius, jis dar atkovojo du kamolius. Pataikė 2 dvitaškius iš 3, 3 tritaškius iš 3, 12 taškų pelnė Deividas Gailius. 3 dvitaškiai iš 3, 2 tritaškiai iš 4, 11 taškų pridėjo Mindaugas Girdžiūnas. 3 tritaškiai iš 4, 4 rezultatyvus perdavimai, o net 6 rezultatyvus perdavimus jau atliko Mustafa Šakūras. Ir tokia, ta statistika, Šakūras pats pelnė 2 taškus, o Mažeikios kol kas išsiskiria 10 taškų pelnės, 5 rezultatyvus perdavimus atlikęs Raimondas Petrauskas. 5 kamuolius atkovojęs, taip, atsiprašau, Raimondas Petrauskas. 9 taškus pelnė Ignas Vaitkus. Tokia kol kas yra statistika, žiūrint į abi komandas. Ir aišku viena, kad kol kas Neptūnas dominavo per pirmosius du kelnius. Matysime, kaip viskas klostysis antroje rungtynių pusėje. Iš toli metą ir nepataiko. Dabar Raimondas Petrauskas, jį žaidžia. Taip pat rungtyniauja Eigirdas Žukauskas, žaidžia ir Darius Tarvydas. Taip pat aikštėje ir Paulius Belevičius ir Eigirdas Žukauskas, Vytautas Pikalavičius. Na, atrodo, kad visus paminėjau Mažeikių komandoje krepšininkus. Čia perima kamuolį Mažeikiai, gali būti dėjimas iš viršaus, taip ir yra. Ir krauna kamuolį dabar Darius Tarvydas. Neptūnas žaidžia su Vasyliumi, Mažeika, Dimša, Girdžiūnu ir taip pat Gailiumi. Girdžiūnas, jo perdamas, labai gražus perdamas dabar Egidijui Dimšai. Dimša iš po krepšio taškai yra pelnyti. Puiki ši Neptūno komandos ataka. 65-35. Tarvydas. Petrauskui kamuolio įmesti nepavyksta. Du varžovai užspaudė Tarvydą ir Tarvydas panašu, kad sužingsnevo dabar. Kamuolys atitenka vėlgi Neptūno komandai, kuri pirmauja 30 taškų skirtumų. 65-35. Štai toks debiutas Mažeikiams. Girdžiūnas. Vasyliui. Vėl su kamuoliu Girdžiūnas. Prie 3 taškų zonos dabar Mažeika. Tolimas metimas ir pataiko Martynas Mažeika. 68-35. Ir Martynas Mažeika taip pat atakuoja sėkmingai iš 3 taškų zonos, kaip ir visa Neptūno komanda. Šiandien labai daug tritaškių pataikiusi, Pikalavičius prameta. Ir Mažeika vėl su kamuoliu. Jam stato užtvarą dabar Egidijus Dimša. Prie 3 taškų zonos Martynas Mažeika užspaustas. Ir pražanga įrašyta. Ne Raimondui Petrauskui, Eigirdui Žukauskui. Pirmoji pražanga jam ir pirmoji Mažeikiams trečiajame kėlinyje. Mažeika gražins kamuolį į žaidimą. Per pirmosius du kėlinius buvo galimybė pasireikšti ir jauniesiems Neptūno krepšininkams. Apskritai visi pabuvojo aikštėje. 4,5 minučių žaidė Raidas Nacius, pataikė tritaškį, metė 2 dvitaškius, pataikė vieną. O Laurynas Bieliauskas prametė dvitaškį, įmetė tritaškį ir atkovojo du kamuolius. Dar viena pražanga. Antanas Ramanauskas dabar jau užfiksavo, jis vyriausias rungtynių teisėjas. Antanas Gelažius, Juozas Varkauskas yra taip pat teisėjai šiandien. Rungtynių komisaras yra Juozas Torpirštis. 10 sekundžių ketakai skirto laiko pabaigos, netikslus perdamas Dimšai, tačiau pats meta ir pataiko Egidijus Dimša. 71-35. Perima kamuolį Neptūnas, čia Gailius, iš karto greitas perdamas Mažeikai, šis dar kartą meta iš toli, dar kartą pataiko. 74-35 ir rezultatas dabar jau yra plus 39 taškai Neptūno komandos persvara. Dar kartą tolimas metimas, šį kartą pataiko Mažeikiai. Ir Mažeika. Į kraštą.
Tolimas Mažeikos metimas dažnai šiandien palieka laisvus Neptūno krepšininkus Mažeikiai, nepaisant to, kad klaipėdiečiai tikrai labai dažnai pataiko iš toli. Septintasis numeris Martynas Mažeika prasižengė pirmąjį kartą. Ir Belevičius gražina kamuolį į žaidimą. Žukauskas. Tikrai pirmasis blynas Mažeikiams prisvilęs. Eigirdas Žukauskas pražanga prieš jį ir prasižengė Egidijus Dimša ir susiemęs už dešiniosios rankos dabar. Egidijus Dimša jam trečioji dabar pražanga. Ir prie baudų metimų linijos stoja Žukauskas. Galimybė sumažinti deficitą. Egidijus Dimša dabar labai piktas. Rodo, kad koja spyrė jam varžovas. Pataiko Egirdas Žukauskas. Ir dar vienas baudos metimas. Ir Žukauskas pataiko baudą. 74-40. Egirdas Žukauskas pelno penktąjį tašką. Girdžiūnas persivara kamuolį varžovo aikštės pusę. O šiandien intrigos nėra jau seniai. Girdžiūnas į kraštą. Mažeika. Dimša į baudos aikštelę ir vėl Egidijus Dimša, jo prasiveržimas ir du taškai iš pokrepšio, dar ir pražanga varžovui. Stos prie baudų metimų linijos. Dimša įpykęs už tą epizodą prieš tai kitoje aikštės pusėje. Taigi Dimša mes baudos metimą. Šiandien Egidijus kol kas pataikė vieną baudą iš trijų. Atkovojo 7 kamuolius, pelnė 8 taškus. Netaikli ir šį kartą bauda. Pikalavičius Tarvidui. Tarvidas prie trijų taškų zonos. Jo prasiveržimo, sudėtingas metimas ir blokas dabar švarus. Egidijus Dimša jo autorius. Ir gražins kamuolį į žaidimą vėlgi Mažeikiai. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Žukauskas užspaustas, Gydra taip pat. Jo sudėtingas metimas netaiklus. Ima kamuolį dabar Neptūnas. Greitas išpolis ir taškai yra. Pelno juos Deividas Gailius. Ir minutės per traukėlės prašo ko gero Mažeikiai. Jie pralaimi 78-40. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kai aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. 78-40. Rezultatas yra toks. Dar 5 minutės ir 42 sekundės lieka. Trečiai ketvirtį kol kas. Neptūno krepšininkai laimi rezultatu 15-7. Irgi dvigubai. Kaip ir antrąjį, 31-14 laimėjo apskritai. Nedaug trūksta iki to, kad dabar dvigubai pirmautų Neptūnas. Komanda, kuri dar du taškus pelnytų ir būtų, tarkime, 80-40. Kol kas 78-40. Mažeikiai kamuolį turi. Ir prie trijų taškų zonos Ignas Vaitkus. Arvidas Gydra, jo prasiveržimas ir taškai yra. Gydra pelno 7 tašką. 78-42. Girdžiūnas į kraštą. Ir perima kamuolį Mažeikiai. Tai gali būti efektinga. Tiesiog iš pokrepšio dabar Ignas Vaitkus.
78-44. Ir Mindaugas Girdžiūnas organizuoja dar vieną ataką savo komandai. Prieš rungtynes Aloyzas Rudys kalbėjo apie varžovus, kad tai yra tarsi komanda, kuri turėtų du penketus. Ledo ritulyje yra keturi, o krepšinėje Neptūnas turi du. Ir vienas, ir kitas nesikeitė, žinoma, tai penketais Neptūnas. Bet galutinis rezultatas buvo toks, kad tiek vienas, tiek kitas penketukas žaidė apylygiai. Ir Mustafa Šakūras grįž į kovą, kaip ir Justas Sinica. Šiandien ir vienas, ir kitas šiek tiek mažiau žaidžia. Sinica 8 minutės, Mustafa Šakūras 9. Tarkime, Girdžiūnas 15, o dabar tas krepšininkas, kurį keičia Sinica, tai yra Deividas Gailius, žaidė šiandien 15 minučių. Ir Deividas Gailius dabar skėščio rankomis tarsi... Kodėl aš esu keičiamas, norėjau dar pažaisti, bet teks atsisėsti šiek tiek pailsėti Deividui Gailiui. Nori rungtyniauti šiandien Deividas. Pirmosios rungtynės galbūt ne pačios sėkmingiausios. Perima kamuolį Neptūnas, Šakūras. Perdavimas Vasilijui, Vasilijus prie trijų taškų zonos, Mažeika meta ir pataiko su varžovo pražanga. Iš trijų taškų zonos 83-44. Liūdnos žinios, liūdnos mišio šiandien Mažeikiams. Dominuoja Neptūnas visų rungtynių metu. 4:26. Ir nepataiko dabar Martynas Mažeika, kamuolį numuša. Mažeikiai, na šiandien Igno Razučio nėra Mažeikių komandoje, kuris turėtų būti ko gero pagrindinis įžaidėjas. Ir nebus dar bene 3 savaitės. Menisko operacija jam buvo padaryta, o daugiau kalbant apie kitus žaidėjus, tarkime, tas pats Eigirdas Žukauskas bene visą savaitę nesitreniravo, jeigu stebėjote LKL televizijos parengtą reportažą apie Mažeikius. Tai Eigirdas Žukauskas buvo traumuotas ir nugaros trauma yra patyręs, tiesiog nugaros skausmai kamuoja Eigirdą Žukauską, o Pranas Kurdauskas taip pat buvo išsimužęs iš ritmo, buvo nepilna jėga sportavęs, bet Eigirdas Žukauskas ir Pranas Kurdauskas šiandien rungtyniauja ir kaip kalbėjo Aloyzas Rudys tiek, kiek leis galimybę. Šiandien Eigirdas Žukauskas žais kol kas. Eigirdas šiandien aikštėje prabuvęs yra beveik 17 minučių. Dimša pataiko baudos metimo 85-44. Tarvydas. Pikalavičiui perdavimas. Po krepšių bando atsidengti Petrauskas. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Pikalavičius priverčia prasižengti varžovą. Gidijų Dimša. Dimša ironiška šypsena jo veide. Ir kviečiasi Justas Sinica. Tomas Rinkevičius šalia savęs duoda patarimų. Dimša keičiamas, jis yra prasižengęs jau 4 kartus šiandien. Simas Galdikas aikštėje. Ir Pranas Kurdauskas grįžta į kovą taip pat. Jam irgi ne pačios sėkmingiausios rungtynės kol kas. Pranas Kurdauskas 7 minutės, ne vieno atkovoto kamulio, ne apskritai taškų nepelnyta, vienas mestas dvitaškis, jis pramestas. Toks šiandien Pranas Kurdauskas, 2 pražangos, vienas rezultatyvus perdavimas. Tokia Skurdausko statistika. Skurdoka. Šakūras. Perima kamuolį dabar Mažeikiai, greita ataka ir tiesinės sportinės pražangos riba dabar. Martynas Mažeika iš karto atsiprašo Raimondo Petrausko. Teisėjai galėjo ir nepagailėti dabar Martyno Mažeikos. Bet Mažeika pripažįsta, kad pražanga buvo tikrai labai grubi ir iš karto atsiprašė Petrausko. Prie baudų metimų linijos Mažeikių kapitonas. 85-44. Pergalės dainos skanduojamo Švyturio arenoje. Na, apie pergalę galbūt buvo galima galvoti
Jeigu ne pirmajame, tai antrajame ketvirtyje. Nes tikrai greitai pabėgo nuo varžovų Neptūnas. Ir Petrauskas taškus pelno. Petrauskas šiandien tas didžiausias karys. Galbūt su Vaitkumi, nes Petrauskas pelnė 12 taškų, Vaitkus pridėjo 11. Šakūras iš toli atakuoja, nepataiko dabar Vasylius. Ima kamuolį Mažeikiai, greita ataka Tarvydas ir iš po krepšio taškai yra pelnyti. Vienas lyderių praėjusiais metais buvo Darius Tarvydas. Kitas lyderis, reikėtų sakyti, ko gero Mindaugas Reminas buvo. Reminas neliko komandoje įžaidėjęs, o Tarvydas liko. Taip pat išvyko ir Evaldas Dainys. Krinta ant parketo Mustafa Šakūras. Du keitimai Neptūno komandoje. Arnas Butkevičius bei Donatas Zavackas. Aikštėje keičiami Mažeika ir Vasylius. 3 minutės lygiai lieka iki trečiojo kelnio pabaigos. Mustafa Šakūras prie baudų metimų linijos kol kas. Neptūno komandoje, kuri pelnė 85 taškus, be taškų Sinica ir viskas. Daugiau visi krepšininkai taškų yra pelnę. Ir Šakūras pataiko baudos metimą. Dar kartą Mustafa. Ir vėl taškai yra pelnyti. 87-48 Mustafa Šakūras šiandien savo komandai yra surinkęs 4 taškus. Pažeista dvigubo varimo taisyklė. Ignui Vaitkui šis taisyklių pažeidimas yra užfiksuotas. Ir Mustafa Šakūras pereina į varžovo aikštės pusę. Vėl Šakūras, Sinica. Iš toli metą ir pataiko dabar Donatas Zavackas. 90-48. Na, tai yra panašu tarsi Jungtinės Amerikos valstijos Serbija. Pasaulio čempionato finalas. Tikrai buvo daug taškų pelnyta jau per 3 kėlinius. Ir šiandien dominuoja viena komanda. Daug tritaškių, kaip ir amerikiečiai pataikė Neptūną šiandien. 90-48. Komanda skiria 42 taškai. Tarvydas atmeta kamuolį atgal. Pikalavičius. Neblizgėjo ir draugiškų rungtynių metu Aloizo Rudžio auklėtiniai. Rudys šiandien prieš rungtynės kalbėjo, kad dar nėra 100% pasiruošę Mažeikiai, nes tiesiog vėlokai pradėjo pasirengimą, bet daugelis komandų taip darė. Taigi, tiesiog dar optimalios formos tikrai nėra. Visų pirma, toje pirmojoje pasiruošimo stadijoje Neptūnas pasiruošimą pradėjo rugpjūčio 21-ąją, sužaidė iki tol visų pirma tas 4 rungtynes. Iškovojo vieną pergalę, 73-69 pasiekė prieš Joniškio delikatesą. Tačiau delikatesas po to atsirevanšavo su kaupu 80-57. Po to prieš tai tos pirmosios rungtynės pralaimėtos Liepojos Lauvas 73-81. Nusileista ir Kauno Žalgirio į 2-66-69. O dabar Neptūno komandoje neliko krepšininkų nepelniusių taškų, nes Sinica pataiko taip pat iš toli. Tarvydo metimas per trumpas ir greita Neptūno ataka iš po krepšio Šakūras. Šiaip po to žaidimas buvo Mažeikių geresnis. Iškovojo Mažeikiai Zanavyko taurę. Pusfinalyje įveikė 75-56 Latvijos krepšinių lygoje žaidžiančią Saldus komandą. O po to prieš Zanavyką finale laimėjo 88-77. Čia dar vienas blokas ir baigėsi atakai skirtas laikas. Ir gražins kamuolį į žaidimą Zavackas. 32,5 sekundės iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Zavackas, Šakūras, Galdikas, Sinica ir Butkevičius žaidžia. Neptūnas girdisi
čia Švyturio arenoje. Iš toli metą Galdikas netaikliai dabar tai daro ir greita ataka. Ir taškai iš pokrepčio juos pelno Ignas Vaitkus. 95-50 per trečiąjį kelnį 100 taškų nebus. Šakų rametimas iš toli netaikliai ir atkovojo kamuolį po to jau. Na, kova dėl kamuolio vyksta, sakykime taip, nes kamuolį atrodo, kad nei viena komanda dar nesuspėjo atkovoti. 95-53 keliniai baigti, lieka dar vienas, nepaisant to, kad jau Neptūnas pelnė 95 taškus. Energija. Emocijos. Tikslas. Ryškas. Pergalė. Deko LKL. Pajausk kovos dvasę. Generalinis rėmėjas. Pagrindiniai rėmėjai. Rėmėjai. Techniniai partneriai. Informaciniai partneriai. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. 95-50 ir lieka ketvirtasis kėlinys, kuris jau yra formalumas, nors galima kalbėti, kad ir trečiasis galbūt buvo kažkas panašaus į formalumą. Jį reikia sužaisti, nors Neptūno šiandien tiesiog traško varžovus. Pirmajame kelnie pelnyti 32 taškai, antrajame 31, trečiajame vėl 32, o patys Neptūno krepšininkai praleido atitinkamai 19, 14, 17 taškų. Tokia statistika yra šiandien. Prienai šiandien laimėjo prieš Lietkabelį 88-81. Daugiau kitos rungtynės šiandien Alytaus Dzūkija Vilniaus Lietuvos rytas bus žaidžiamos. Tarvidas atakuoja iš toli. Netaikliai tai daro, Šakūras kamuolį nusiima. 95-50. Ir vėl Mustafa Šakūras pakabina kamuolį ir dėjimas iš viršaus. Arnas Butkevičius. Mustafa Šakūra, puikus perdavimas. Ataka žemė oras arba aleopas, kaip kam labiau patinka. Puikiai situacija. Gražiausias, ko gero, epizodas šiuose rungtynėse. Perdavimas į kraštą. Ir čia Petrauskas meta, nepataiko. Greita Neptūno ataka, Sinicai perdamas netikslu, šiek tiek Šakūras atlikdamas perdavimą. Ir Šakūras su kamuoliu. 10 sekundžių ketakai skirto laiko pabaigos. Zavackas į kraštą. Butkevičius prasiveržė, vėl Sinicai, labai gražiai vaikšto kamuolys dabar, Šakūro metimas yra taiklus. Labai gražus Neptūno krepšinis, pastaruoju metu atsipalaidavęs Neptūnas, tiesiog įtampos jokios nėra ir toliau traiško savo varžovus. O iki 100 taško lieka vos vienas ir 100 taškas, na jeigu šiandien nebūtų pelnytas, tai būtų ko gero stebuklas. 49 taškais pirmauja Neptūno šiandien. Na, teko kalbėti su kai kuriais krepšinio specialistais prieš šias rungtynės. Jie kalbėjo, kad gali būti šiandien tikrai daug, gali pralaimėti Mažeikiai. Didžiausias ta nesėkmė buvo 37 taškai. Bet dabar jau 49.
Žukauskas 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Perdavimas Petrauskui, perimo kamuolį Šakūras ir vėl žaibiškas Neptūno atsakymas krašte Butkevičius. Neaštrina dabar šios atakos, atmeta kamuolį atgal Galdikui. Šakūras. 100-100 jau aidi Švyturio arenoje, nepaisant to, kad lieka dar 8 minutės, o čia Sinica iš toli nepataiko. Zavackas kamuolį atkovoja ir pražanga, po kurios 100-asis taškas gali būti labai neefektingas, bet na, efektyvus. Galės taškus pelnyti nuo baudų metimų linijos Donatas Zavackas. Jo komanda pirmauja. 99-50. Dabar gali būti apvalų skaičiai. 150 ir pataiko Zavackas. Taigi dvigubai pirmauja šiandien Neptūnas ir skirtumas siekia 50 taškų. Dar kartą taškus galės pelnyti Zavackas. 95-50 buvo po 3 kėlinių, 6-0. Toks yra kol kas. Ketvirtasis kėlinys. Per tas pirmasis 2 minutės ir 12 sekundžių. Prie baudų metimų linijos tos Mažeikiai. Eigirdas Žukauskas, kuris ir galės nutraukti tą tylą. Nepataiko Eigirdas Žukauskas, kaip kalbėjo Luizas Rudys, kol kas yra ieškomas krepšininkas į įžaidėjo poziciją vietoje Igno Razučio, taip kalbėjo prieš sezoną, o kitų krepšininkų bus ieškoma, kai tiesiog bus pažiūrima, kogi reikia Mažeikiams sezono pradžioje. Na, reikia galbūt ir daug. Sinica. Dar kartą Sinica taškus pelno, 103-51 ir dar kartą minutės per traukėlę. Lažybos gyvai, orakulas.lt, oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinių lygos rėmėjas IF draudimas. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Šimtas trys, 51, 7 minutės, 35 sekundės prie Leader Dance pasirodymo prisijungė ir ta vakarų banga Neptūnas ir galiai, kurie irgi niniuoja tas pergalės dainas. Na, apie pergalę galima kalbėti buvo jau gerokai anksčiau, nes šiuose rungtynėse tiesiog viskas aišku, 103-51 triuškina savo varžovus kaip reikiant. Neptūnas kol kas rezultatyviausiai Klaipėdos komandoje rungtyniauja 15 taškų pelnęs Valdas Vasylius. Tiek pat pridėjo ir Martynas Mažeika, 14, Deividas Gailius, 12, Egidijus Dimša, 11, Mindaugas Girdžiūnas. Dimša dar atkovojo ir 7 kamuolius, o Mustafa Šakūras 8.8 rezultatyvus perdavimai. Šio legionieriaus statistika yra tokia. Mažeikiams 12 taškų pelnė Petrauskas, 10 pridėjo Tarvydas, o rezultatyviausiai žaidžia Tarvydas su 13 taškų. Mustafa Šakūras ties klaidos riba ir atrodo, kad suklysta. Taip liečia kamuolį koja. Griebėsi už galvos ne vienas gerbėjas Švyturio arenoje. Bet griebtis už galvos nelabai yra ko, nes tiesiog Neptūnas pirmauja daugiau taškų nei Mažeikiai yra įmetę šiandien. 52 taškais pirmauja Neptūnas, o Mažeikiai pelnė 51. 3 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, sudėtingas Belevičiaus metimas. Belevičius gerą sezoną sužaidė pernai Šakių Zanavyko komandoje. Prieš tai žaidė jis Pasvalio pieno žvaigždėse, bet jo vaidmuo buvo toks epizodinis. Zanavyke be jokios abejonės daugiau galimybių pasireikšti gavo Belevičius.
Sinica. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Galdikas stringa ir lieka 1 sekundė. Ir Beliauskas bei Nacius, du jaunieji klaipėdiečiai. Vėl žais Neptūno komandos penketą. Likus 1 sekundei iki atakai skirto laiko pabaigos. 6 minutės 20 iki ketvirtojo kelnio finišo. Manau, kad gali dabar jau visas rungtynės žaisti tiek Beliauskas, tiek Nacius. Sinica prameta. Greita Mažeikių ataka. Belevičius. Tarvydas. Stato užtvarą dabar jam Gydra. Sudėtingas Eigirdo Žukausko metimas. Kamuolys už aikštės ribų. Eigirdo Žukauskas praėjusiais metais žaidė Dzūkijos komandoje, tiksliau pabaigė tuos metus. O prieš tai pradėjo juos žinoma Šiaulių ekipoje, kaip ir už pernai. Šiaulių komandoje rungtyniavo Eigirdas Žukauskas, bet išvyko į Mažeikius, kur tapo nacionalinės krepšinio lygos nugalėtojai. Dabar vėlgi Eigirdas Žukauskas grįžta į Mažeikius, tiesa, į Lietuvos krepšinio lygą. Ir pats, kaip sakė Eigirdas Žukauskas, nuo pirmojo iki trečiojo numerio galiu žaisti Mažeikių komandoje. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos ir pataiko iš toli dabar Darius Tarvydas. Tritaškių šiandien nedaug pataikė Mažeikiai. Neptūnas pataikė 18 iš 33, 55 procentų pataikymas, tikrai puikus. Daugiau tritaškių nei dvitaškių metė Neptūnas, dabar dar ir Sinica pataiko iš toli. 17 iš 26 pataikė dvitaškių Neptūnas, o Mažeikiai 17 dvitaškių iš 41, 5 tritaškių iš 16. Perima kamuolį Neptūnas ir deda jį iš viršaus Simas Galdikas. Puikus epizodas 108, 56. Belevičius. Prie trijų taškų zonos į kraštą Žukauskui 10 sekundžių lieka dabar Mažeikiams. Skurdauskas. Perdavimas ir kova dėl kamuolio. Atkovoja į Gydrą. Ir nau 7 sekundės lieka. Ir dar viena pražanga. Neptūnas prasižengė ketvirtąjį kartą šiame kėlinyje. Vieną kartą taisyklės yra pažeidę Mažeikiai. O Skurdauskas stoja prie baudų metimų linijos. Kol kas 0 taškų, 1 atkovotas kamuolys yra šio vidurio puolėjo sąskaitoje. Jau Pranas Skurdauskas nepataiko. Galingas krepšininkas. Aukštas tvirtai sudėtas. Sunku, žinoma, su juo stumdytis Neptūno priekiniai linijai. Ir Skurdausko netaikli ir antroji bauda. Atkovoja kamuolį Neptūnas ir įžaidėjo pozicijoje dabar Laurynas Beliauskas. Sinica į kraštą, Nacius prasiveržė, sudėtingas ir netaiklus metimas. Pernai Raidas Nacius regioninėje krepšinio lygoje darė, ką norėjo. Tikrai puikiai žaidė. Beveik po 30 taškų rinkdavo Klaipėdos LCC universiteto komandoje, tarptautinio universiteto komandoje rungtyniavo. Ir 30 taškų atkovoja beveik, po 30 taškų pelnydavo, atkovodavo beveik po 7 kamuolius. Metė iš tritaškio linijos 42 procentų taiklumu. Ir vasario mėnesį 51 tašką pelnė, pataikė 12 tritaškių iš 20. Tokia buvo Raido Nacijaus statistika regionų krepšinio lygoje. Dabar lygis, žinoma, gerokai aukštesnis, ta pakopa viena praleista, tai yra nacionalinėje krepšinio lyga ir LKL žaidžia Raidas Nacius šiandien. Jis pelnė 5 taškus. Mažeika grįš ir Dimša. Vietoje Galdiko ir Sinicos. 3 sekundės lieka Neptūnui. Ir gražins kamuolį į žaidimą Beliauskas.
neranda kam gražinti kamulio, perdavimas Zavackui rizikingas ir iš pokrepšio lengvai. Dabar taškus pelno Ignas Vaitkus. 108, 58. Ir komandas vėl skiria 50 lygiai taškų. Nacius. Netaiklus metimas, kova dėl kamulio ir Ignas Vaitkus su juo. 3 minutės 20 sekundžių lieka iki rungtynių pabaigos. Apie ketvirtąjį jo kelnio pabaigą tikrai kalbėti jau nebėra ko, nes tiesiog viskas yra aišku. Šiuose rungtynėse labai seniai. Gražus perdamas po krepšių, dabar graži buvo mažai kriotaka ir iš po krepšio Arvidas Gydra. Taškus pelno, 108, 60. Ir Raidas Nacius taškus taip pat pelno. 110-60. 2 minutės 45. Septynios sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Atmestas kamuolys atgal, čia Vaitkus arčiau krepšio. Ir baigėsi atakai skirtas laikas. Dar viena klaida. Mažeikiai suklysta 16 kartą, ne tiek jau ir daug klaidų. Neptūnas suklydo 11 sykių. Beliauskas, Dimša, Nacius, perdavimas Dimšai ir perima kamuolį Mažeikiai. Dar viena greita svečių kontrataka. Arvidas Gydra. Vėl taškus pelno, 110-62. Į kraštą. 9 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Ir gražina kamuolį į žaidimą Mažeikiai. Žukauskas. Į kraštą Belevičiui. Ir Gydra. Žukauskas. Vaitkui. 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. 2 minutės pertraukėlės po pertraukos išnaudojo Mažeikiai, o tų minutės pertraukėlių neprašė Neptūnas. Beliauskas. Pražanga prieš Beliauską. Mažeikiai prasižengė trečiąjį kartą šiame kėlinyje. Ir Arvidas Gydra prasižengė trečiąjį kartą. Kamuolį į žaidimą gražins Laurynas Beliauskas. Mažeika. 10 sekundžių lieka Neptūnui. Vėl Mažeika. 4 sekundės. Jo prasiveržimas. Taškų nėra. Kova dėl kamuolio. Ir baigėsi atakai. Skirtas laikas. Likus lygiai vienai minutai. Neptūną galima pasveikinti su antraja pergale šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone. Mažeikiai patiria pirmąją nesėkmę. Neptūną, žinoma, kol kas dar galima kalbėti, kad rengiasi sezonui. Ta kalbėjo ir prieš rungtynes Kazys Maksvytis, kad ne tik šiandien pergalė svarbi, bet ir pagerinti susižaidimą, savitarpio supratimą. Kol kas dabar 6 rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje žais visų pirma Kazio Maksvyčio auklėtiniai. 1 rungtynės jau sužaidė su Dzūkija, dabar antrasė su Mažeikiais, po to lauks rugsėjo 30-ąją su Kėdainių Nevėžių namie, spalio 2-ąją su Šiauliais svečiuose, spalio 5-ąją su Prienais Prienų sporto salėje ir taip pat su Panevėžio Lietkabeliu svečiuose, po to Eurolygos rungtynė spalio 15-ąją dieną su Laboral Kučia komanda iš Vitorijos, iš Ispanijos, o dabar, žinoma, laukia ir Mažeikių rungtynės, kurias po to galbūt bus galima laimėti. Artimiausias rungtynės šiandien pralaimėjo savo varžovams kaip reikiant. Mažeikiai 64 taškus pelnė, 110 surinko Neptūnas. Sveikiname klaipėdiečių su pergale, užuojautą Mažeikiams. Ačiū, kad stebėjote šias rungtynės. Iki ir gero vakaro.
Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje.